Taigi, gerbėmiai žiūrovai, na kaip bebūtų gaila, bet atėjo jau paskutiniosios rungtynės šio puikaus turnyro. Na, rungtynės, kurios galima pavadinti, iš vienos pusės galima pavadinti futbolo desertu. Nu, truputį atsainiai, gal nepersistengė, nes ir ukrainiečiam. Na, čia pirmasis įvartis ir kaip ir sakėjai, brazilai baudžia dabar jau be pasigailėjimo. Felipe Valerio. 14 numeris, Felipe Valerio. Na, tokia atrodo, vėl nėra, kad tai ryški klaida būtų. Tai netiko įtės, aš dėl ko ir sakau, kad turbūt... O, 2-0. Rafa Santos. Aha, bet čia jau praktiškai visą darbą už jį padarė kairė buvęs žaidėjas. Gadėja. Taip. Specialistų iš Kroatijos, na, trečias įvartis. Čia jau, ką sakėm, klaida. Visiškai, na, irgi išprovokuota klaida. Laiku paspaudė varžovas ir smūgis į tuščius vartus, o Dentinio, matyt, čia Vladas. 8 minutę rezultatas 3-0 kažkokiu, čia 4-0. Kažkokių didelių iliuzijų apie sėkmingą baigtį nereikia turėti. Vėlgi, kalbant apie reikalus Lietuvos... Taktiškai išprūsė ir viso kitą. Taip, iš esmės, na, čia galima filmuoti ir skaudžios pamokos pavadinti, bet vėl kokie akcentuoti perdavimai. Ir atrodo, viską daro paprastai, atsiduria 9 numeris. Na, ką padarysi, reikia kentėti. Čia nėra pražangos ir labai jie beje akcentuoti stiprus. Ir vartininkas labai... Opa. Čia dabar pabandė paspausti lietuviai, bet čia spaudimo rizika ir yra. Kuomet, nelaužyk vartų, Lucao čia. Nu, čia iš tikrųjų jis labai įdomus žaidėjas, jeigu ten Ispanijos čempionatą kartais tenka stebėti man, tai gali prabėgti pusę aikštės. Bet mėlynės, kuriomis gali didžiuoti. O čia, na, visai toks senos kartos futbolininkai pavadintų purpulų. Bet tas purpulas čia... Aukšto lygio komandos ir standartus gerai išnaudoja, meistriškumo turi. O čia 8 įvartis. Turbūt jau Egidijaus galbūt... Palūžo kiek biškai. Jo. Žiūrovai skuba vėdintis. Žaista. Ir į Čilę, kuri ruošėsi 98 metų pasaulio čempionato finalui. Čia dar vienas, norėjau sakyti, įvartis, bet reikia į tuščius pataikyti. Pačioje rungtynių pabaigoje. Na štai. Na, džiaugiasi brazilų. Pasikeisti. Buvo tokia situacija. Čia pavojinga situacija, bet šį kartą galėjai dėti į vadovėlius, kaip suvaikščiojo kamuolys. Opa! Na va. Čia kai kurie. Dar vienas Brazilų ataka. Nėra. Ir tai yra viskas. 0-8, antrą kėlį sužaidėme lygiosiomis. Čia tiek iš pozityvo, o šiaip noriu turbūt pasveikinti ir Lietuvos rinktinę.